Nu ką, labas rytas, dar viena diena Nemunėlio Radviliškio kaime. Šiandien padėsim tėvam perkrauti keletą daiktų ir pervežti iš namus į namus, spintas, sofas ir šiandien naudosim traktoriuką tokį su priekaba, kad daiktus pervežti. Tai va, dar pasižiūrėk, kaip tas traktoriukas atrodo. Eik čia. Nu ką, užkursim ir vežam. Nu, tikrai. Lietuvos kaimas, smagu. Dar lynoja, traktoriukas išvažiuoja. Pasijungiam priekabą, galim važiuoti toliau. Nu ką, sofą pakrojam, dar daugybė liko. Tai va, sofutė priekaboj. Dabar važiuojam į kitus namus, iškrausim sofą, įkišime į tuos namus kaip nors, nes šitą buvo gan sunku, bet biškį pabiškį. Ir pakrausim į kitus namus, į vidų nešti. Nu ką, baigėm vežiot daiktus, sudėjom į vietas, prandu po dušo, labai suprakaitavau, sunkiai buvo dienelė, tai va, atvežėm visą šitas kamodas, šitą staliuką, fotelį, dvivietę sofą, ten stalą toliau ir trivietę sofą. Viską sukrovėm į priekabą traktorius ir suvežėm. Nu ką, jau šiuo metu beveik pusę 6. Diena baiginėjasi. Ir važiuojam šiandien pas draugus pavalgyti šašlykų. Lietuviškas atostogas. Hello! Visi sugrįžę į eilinį video. Įsirengėm į žvejybą šiandien prie upelio. Per nuostabų lietingą lietuvišką orą, kaip sakė, Lietuvoje lyja.
tai iš tikrųjų lyja. Kad važiavam kiekvieną mielą dieną, lietus. Bet nieko. Vaikai norėjo išbandyti žvejybos ypatumus, tai einam prie apačios upės pažvejot. Šitokia gražia sodybai, matot, pirtelė, žolytė nupjauta ir bandom prieiti prie upės. Pažiūrėsim, kaip mums šiandien seksis, ar vaikai kažką pagaus. Bet kadangi mes gamtos mylėtojai, ką pagausim, tą paleisim. Ar ne? Taip. Taip, nu va. Aš nenoriu. Jo, palinkėkit mums nei žvyno, nei uodegos. Labai gerai žvejojam. Vieną meškerę jau gon. Laukiam kitos. Gal žuvies sulauksim. Kol kas laukiam. Aš tikrai nepainėsiu šito kušio. Čia nuo vienos žvalies. Nu ką, kaip ir sakėm, nei žvyno, nei uodegos. Vienas nutraukė kabliuką, o kitas taip supainiojo meškerę, kad net baisu. Bet kiaurai šlapi. Lietuviškas oras. Smagu, ne? Labai. Na, vienas bent jau pritarė. Na nieko, baigėsi žvejyba, šokam į mašiną ir važiuojam namo. Nu ką, diena baigėsi, žvejyba nepasisekė, šašlykai irgi ne kažką šiandien, nes lyja. Kepam šašlykus, pavakariniaujam ir eisim gult. Rytoj kelionė į Vilnių 2 dienom, pakeliausim, aplankysim Lietuvos sostinę ir pažiūrėsim, kaip mums ten seksis, ką pamatysim. Taip pat planuojam aplankyti šeimos narius, kurie ten gyvena. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų video.